Sveiki, egzistuoja nemažai mitų apie svorio mažinimą. Keletą iš jų šiandien paneigsime draugė su Lietuvos kūno kultūros akademijos lektorė Simona Pajaugienė. Tai kokie tie mitai? Tai reikėtų pirmoje eilėje žinoti, kad nėra tokio įrenginio ar tokios stebuklingos medžiagos, kuri greitai, paprastai, efektyviai sumažintų arba mūsų svorį arba pakeistų kūno formas. Reiktų žinoti, kad įvairūs korsetai, stimuliatoriai, kremai ir panašiai naudojami mažinti riebalus nėra veiksmingi, kadangi riebalai tai yra kuras, kurį mes išnaudojame tik fizinio krūvio metu. Dar vienas mitas yra bijau sportuoti, nes sustorėsiu. Tai reiktų žinoti, kad svorio mažinimui skirti aerobiniai krūviai, neįmanoma, kad padidintų jūsų svorį, dėl to, kad aerobiniai krūviai neveikia taip stipriai raumenų, taip kaip jėgos krūviai su dideliais svoriais. Todėl sportuojant, važiuojant dviračiu, bėgant, plaukiant ir panašiai, raumenukai tik sustandės. Kitas mitas tai, kad atliekant pilvo preso pratimus, aš galiu sumažinti riebalus štai šitoje vietoje. Tačiau reiktų žinoti, kad riebalai mūsų kūne naudojami, ne lokaliai, bet iš viso kūno po truputį. Todėl dažniausiai pradėjus sportuoti mes matome, kad dingsta riebalai nuo veido ir nuo krūtinės. Pratimai veikia raumenis, bet ne riebalus. Ir sportuojant, atliekant pilvo preso pratimus, mes stiprinam raumenukus, tačiau riebalus naudojame aerobinio krūvio metu. Dar vienas mitas, kad neva bėgant su svareliais rankose ir ant kojų labai gerai dega riebalai. Natūralu, kad mes išeikvojame daugiau kalorijų, yra didesnis intensyvumas, daugiau energijos, tačiau bėgimas ir taip yra stresas organizmui ir papildomai apkrauti mūsų skeleto sistemą, sąnarius yra netikslinga. Daugiau sveikatingumo patarimų sužinosite kitose mūsų laidose, būtina žinoti. Iki!